Vilniuje radus bombą centrinėje miesto dalyje uždaryta upės gatvėje, išminuotojai nustatė, kad tai rusiška 100 kg bomba, kelinti didelį pavojų. Jei neutralizuoti iškviestas pastiprinimas iš Kauno, Vilniuje Konstitucijos prospekte, prie Forum Palace, nuo upės gatvės, 3 metrų gylyje rastas karo laikų aviacinis sprogmuo, apie 10 val. 53 minutės įvestas planas skydas. Į įvykio vietą atvyko visos miesto specialiosios tarnybos, policija, ugniagesiai, greitosios pagalbos medikai. Eismas upės gatve uždarytas iki išminavimo operacijos pabaigos. Pagal išminuotojus bomba yra su sprogdikliu, sprogdiklis be saugos. Nukenksminus sprogdiklį išminuotojai bomba išveš naikinti į poligoną. Apie 16 val. 35 minutės Vilniaus policija pranešė, kad išminuotojams pavyko sėkmingai neutralizuoti bombos sprogdiklį. Sprogmuo išvežtas į Pabradės poligoną sunaikinimui.